ir šiandien mes žaisime vėl Robloxą, bet mes žaisime Jailbreaką, mūsų legendinį, kaip sakoma. Tai, aš jį šiaip tais labai seniai žaidžiau, tai realiai pagalvojau, reikėtų nufilmuoti mum apie Jailbreaką. Tai jo, 4 policininkai tik tais, o kaip sakoma, kaliniai tai tik tais 15 buvo, kiek mačiau. Na, turiu naują mašiną, bet aš realiai labai hebra norėčiau aš šitą Bugatti 600 000. Nu, nemanau, kad tiek turėtų kainuoti. Bet, jo, gerai. Vienas dalykas yra šitas duris, per kurias galima praeiti, bet aš nespėjau. Aš hebra turiu rašyti. Tai jo. Ir norėtumėte, kad pažaisčiau, pavyzdžiui, kažkokį žaidimą vėl su mūsų Musikuska. Bet šį kartą jo čia nematau niekur. Jo. Ir norėtumėte, pavyzdžiui, pažaistume mes su Musikuska kokį, nežinau, kažkokį žaidimą. Ir jūs galėtumėte parašyti į komentarus, kokį mes žaidimą galime pažaisti. Nes realiai aš nežinau, kad mes kokį jūs norite žaidimą. Aš galėčiau žaisti belę kokį. Ir kaip matote, šiaip pasidarė atnaujinimą. 27. Ir čia yra mūsų nauja mašina. Palaukit. Norėjau pasakyti, kad susitiksime po kelių minučių. Na ir štai mes čia susitikom. Nes pagalvojus, kodėlgi jums čia šitos vietos dar neapdorimas. Na, matote, čia šitą mašiną sėdi. Jeigu kas norite, galite pasirinkti, bet man nereikia, aš turiu geresnių. Nežinau, kodėl šitą pasirinkti, bet šitą geresnį man pasirodo. Jeigu žinau, žiūrėkite, kas atidaryta yra. Leikime kitam. Pažiūrėsime, gal teks neapvogę tikiuosi, nes mes realiai galėtume apvogti iš tos karūnos. Ai, dabar užsidarė. Nespėjau nuvažiuoti. Tai jo, realiai pašiūrėtume priešingai. Taip. Nebeatsimenu, aš yra Patriots muziejus. Bet jis užsidarė! Stebuklas! Pasirodo buvo bankas! Tai jo, visą laiką tas šitas bankas turi sudaryti, kai aš važiuoju. Kas? Važiuoju. Gerai, gal filmas jau šitą pačiu. Rodas yra... Koks jis yra tos valgys? Kur rodas? Šiandien suspėjo kalbėti. Toliau bus kažkur. Padėk man, aš neįsivaizduoju. Kur jis lošia? Ar čia taip sunku kodą suieškoti? Aš neįsivaizduoju prie kodas. Ką žino, koks kodas? Būdė paviršti kažkokį kodą. Sudarytų. Supratau. Aš turiu išleidę biškį pinigų, bet 4 000. 4. Tai pasimatysime vėl po kelių valandų. Tai sugrįžtame po labai realiai ilgai ir ten traukinys buvo. Aš jį ką tik apiplėšiau.
dabar galima realiai nulėkti iki degalinės padaryti. Bet aišku, kai aš pradedu važiuoti daryti, užsidaro. Ar čia tik ne muziejus atidarys? Jeigu muziejus man būtų labai gerai. Aš labai daug nebeatsimenu, kas per dalykai jie yra. Tai aš net nežinau, kaip man žinoti. Koks ten dalyks, aš nežinau. Šiaip jeigu žiūrite jūs Gustą, būtinai pasubscribinkit, prenumeruokite ir palikite jam laiką, parašykite komentarus, nes jis yra realiai garsiausias Lietuvos youtuberis. Ne youtuberis, bet jo, youtuberis ir jailbreako pats geriausias žaidėjas iš viso pasaulio. Tai aš realiai noriu būti kaip Gustas, nes jis man labai patinka, šio fanas. Ir ten traukinys dar vienas. Ką čia šis dar? Jūs nemokote? Tai pamačiau gerą mašiną. Mes turime dabar greitai vėl nulėkti iki traukinio ir galėsime dar kartą vogti. Jeigu jūs to nežinojate, tai būtinai padarykite. Bet realiai nesiūlau jums prieš metus, nes jie žinokit tikrai stiprus. Mane yra iš daug kartų jau nužudė. Kaip tik to momentu tenais turėjo būti. Gerai, važiuojam. Traukiny. Ne, kodėl? Kas čia per juodoji skylė? Kažkokia. Gerai. Spurginė atidaryti. Nepagalvojau, kad čia bus mentai, bet leikime. Vėl tas šūdas atidarytas. Kažkoksai. Bandysiu dabar greit spurginę apvogti ir tada, manau, tą dalyką, ar ten muziejus ar kas. Mane nieks dar nesivyja, tada gerai. Žiūrėkit, tokią pačią mašiną turi beveik. Nu, ne tokią pačią, bet turi. Spėsiu greičiau. Spėsiu. Nėra čia problema, aš galiu spėti greičiau viską padaryti. Ačiū Spurgyte. Tai ar norite, kad padaryčiau kokį streamą, pavyzdžiui, ar kelčiau apie nežinau ką? Tai ar jums patinka, pavyzdžiui, jailbreakas arba Gustas? Man Gustas tai labai patinka. Ir mes beveik turime 8000. Ir aš realiai užbaigsiu video, kai turėsime lygiai 10 000. Dėl, bet dar turėsime. Man gerai. Šį kartą man pasisekė. Šis dar dalykas, kad reikia, kad ten jau lekia žmogus. O, ne. Gali būti labai, gali pamokyti dabar. Jep, tie abu lekia į tą vietą. Ir kaip tik užsidarė, ar ne? Kaip tik. Dabar lekiame kitos mašinos, jeigu dar mėgsim susprogdu. Jo, kaip tik. Ką čia per muzikas? Realiai, jo. Aš turiu bounty 1300. Šiaip, kurie turi milijonus. Jei tu žiūri šitą video Gustai, jeigu Gustas žiūri šitą video, tai Gustai aš tavo fanas. Ir aš tave esu pasubscribinęs ir palaikinęs. Ir galėtum mane, pavyzdžiui, pridėti per Roblox. Nes jį būtų labai man gerai, jeigu tu mane pridėtum. Ir gal padėtum tu man, aš tu galėčiau kažką padėti ir tu man galėtum padėti, duoti pinigų. Tai ką čia nais parašai, kiek nori sumą ir perduoti. Na tai sugrįžtame prie jūsų dabar ir aš realiai esu arti prie tos mašinos.